kas toliau bus su Punsko žydų sinagoga? Pačiame Punsko centre riogso ir miestelio vaizdą nepaprastai gadina griūvantis senas apdegęs namas. Tai viena iš nedaugelio Lenkijoje medinė Punsko žydų sinagoga. Prieš keletą metų čia kilęs gaisras gerokai ją apgadino. Dabar sinagogos būklė apgailėtina. Apie Punsko žydų šventovės istoriją, nūdieną ir ateities planus pasakoja Punsko valsčiaus ir šaičio pavaduotojas Jonas Vaičiulis. Taigi sinagoga. Kas čia per pastatas? Kokia jo reikšmė? Esame čia netoliese Mickevičiaus gatvėse. Nu, reikia pasakyti, kad vis pagal šaltinius istorinius, tai visgi prieškaniais Punskas tai buvo žydų miestelis, kur centra gyveno žydai, keletas lietuvių aplink miestelį, nu, ir praktiškai gal 2-3 lenkai buvo. Mickevičiaus gatvė yra labai daug pastatų žydų, tai čia pradėsim, prileiskim, va, matom, čia netoliese yra Lietuvių kultūros namai, ten Rabino namai, buvo, toliau ten Mickevičiaus dar yra Baganų pastatas, taip pat žydai gyveno, Gavinių, kur nugrauta yra, ir pastatas Gospodos, taip vadinamos pas mumis, kuris buvo taip pat žydų, nu ir anksčiau, kur savivaldybė buvo, dviejose pastatuose taip pat yra žydai, Jekimovičių pastatas, Mračiauskų, kur parduotuvė dabar yra, nu ir buvo dar, va, kur dabar esame netoli, laidojimo namai, ten buvo maudyklė. Kiek žinia, sinagoga tai yra maždaug iš 1815 metų, 1870-tų. Nuo 41 metų čia buvo gyveno žmonės, buvo galima gyventi, butai buvo, buvo 50 metais kinas buvo, nuo 50 metų kinas buvo ir nuo 70 parduotuvė, o taip pat buvo ir ten toliau, kur mes matome mažesnis pastatas, tai yra darželis. 1990 metais sinagoga buvo įrašyta į paminklosaugos registrą. Na ir dabar, kaip žinote, 2015 metais buvo gaisras didelis, tai sausio mėnesis buvo didelis gaisras, nu aišku, ir sudegų. Ir dabar matome labai blogą būklę yra šio pastato. Nu aišku, mes kreipėmės į žydų bendruomenį, į Varšuvą, daug kartų kreipėmės ir raštus rašėm. Ir aš asmeniškai telefonu kalbėjau, prisimenu, kai buvo atvažiavę po gaisro žydai, tai jie sakė, kad reiškia, čia yra gana menka būklė ir gal jeigu viskas pavyks mums, tai mes nugrausim šį pastatą ir norėsim kokį nors ten paminklinį akmenį pastatyti šioje vietoje ir aišku ten keliomis kalbomis užrašyti jų. Bet jie vieno žodžio nesutiko nugrauti, kadangi jie tvirtino, kad tai yra vienintelė sinagoga medinė Lenkijoje. Nu, sunku pasakyti, kiek aš žinau, tai gal ne vienintelė, jų daugiau yra, bet taip jie tvirtino. Nu, ir tikrai iš tikrųjų dabar mums yra truputį nepatogu, yra, kadangi toks pastatas stovi, nu, būklė labai apgailėtina ir mes čia, nu, darom viską, bet aš manau, kad jie tikrai nenugraus, kadangi dabar yra apsaugota viskas, jie uždengia plevelę ir gal tikrai nieko nedarys, laukia bent kokių gal lėšų, kurios bus. Nu, jie paskui tvirtino, kad visgi dar tokia būklė, kad galima remontuoti toliau, medina labai geros kokybės yra ir dėl to gal jie šito negraus pastato. Nu, tiek, kiek šiandien mes žinom. Nu, kas toliau bus, tai mums sunku pasakyti. Bet tai gali būti, kad jis bus remontuotas, atrenovuotas. Aš manau, kad taip pagal juos, taip pagal kiek aš kalbėjau telefonu, tai aiškiai gal jie remontuos, bet šiai dienai jie neturi lėšų, dėl to nu, neremontuoja. Nu, mums sakau, net va dabar va, neseniai buvau susitikęs turistos, kodėl nieks neremontuoja. Nu, kadangi, kaip sakiau, kad 2003 metais Valsčiaus tarybos nutarime buvo ir mes viską, tai aiškiai sklypą ir pastatą perdavėm žydų bendruomeniai. Aišku, žiūrėsim, dar bandysim, kokiu būdu dar raštą kartą rašyti, nu visien čia nu, labai mums truputį tokia išvaizda viso miestelio laiškė dirkė. Tai tiesiog reikia gauti lėšų, jeigu remontui. Aišku, čia ne mūsų nuosavybė yra, čia žydų bendruomės yra nuosavybė ir dėl to mes, nu, praktiškai, mes neturime teisės. Nu, aišku, kiek galima, tai mes čia žolę nupjaunam aplinkoj, pašluojam, bet taip, kad mes, nu, vienu žodžiu neinam į tą pastatą, kadangi jų tai yra.
O negalima iš kitur kažkur lėšų gauti? Na, sunku pasakyti, čia šiais metais būktai iš Kaišėdorų kreipėsi pas mumis, kad visgi būtų gerai, kad kokį projektą padaryti, bet mes, kaip sakiau, ne mūsų nuosavybės nieko negalime. Aišku, dar turime kapinę žydų, važiuojant į Ramonų kaimą ir tos kapinės, nu, kiek įmanoma, mes tavarkom, tai reiškia mūsų viešųjų darbų darbuotojai, bet aišku, tai yra paviršutinis tvarkymas, nu, kadangi ne mūsų nuosavybė. Kiek žinau, prieš 5 metus ten buvo atvažiavęs iš Vaivados, nu, įstaigos, ir jie norėjo, kad vienu žodžiu aptverti tą kapinyną, bet matyt, gal lėšų neturi ir nieko nedaro. Taigi šalia sinagogos yra ir kitas pastatas, ar jis irgi susijęs su žydų paveldu? Čia buvo lietuvių kultūros namai, anksčiau gyveno rabinas, o dabar yra privatino savybė. Taip kad, aišku, man tai labai keista, kad kodėl jie nesusidomėjo, aš tada, kaip jie buvo atvažiavę, jie apie šį pastatą žinojo, kad visgi čia buvo rabinas ir praktiškai niekas jokių susidomėjimo nėra. Ir dabar, kaip sakiau, privačiose rankose yra šis pastatas.